mano rodiklė, dvylika valandas, kam jis reikia, pradžių patraugauti, ir vedasi virtuvę, zrazų paragauti, ir blemba jau iš... Parodykit, ką galit, kiekvienas už tokį dėlį. Toks seks, bent tarnaujus. Duok seksą, bent tarnaujus. Supiko, Sanė. Toliau, susinervinęs metus. Aš razą į sieną. Jei tokie reikaliukai, aš einu į kiemą. Ir dainuosiu plangu, kas stiklai sudrebėtų. Kad visas daugiabutis mano bėdą girdėtų. Aha, tu. Yes. Dargi kaip prie stalo. Yes. Ji puikiai atrodo. Yes. Mano rodiklė. Yes. 12 rodo. Yes. Dargi kaip prie stalo. Yes. Ji puikiai atrodo. Yes. Mano rodiklė. Yes. 12 rodo. Jis sako, ką mums reikia. Iš pradžių padraugauti. Aha. Ir vedasi virtuvę. Zrazų paragauti. Ir blemba jau iš pykčia. Užverda mano kraujas. Kraujas. Duok seksą, bent tarnaujus. Čia žiūri, ką aš čia atrodo. Duok seksą, bent tarnaujus. Gerai, to aš klausiu. Jo. Duok seksą, bent tarnaujus. Nustrigo mausas.